Hare Krishna. Hare Krishna. Nice to see you all again. Labai malonu jūs visus matyti. We'll begin by some chanting. Pradėsim nuo kirtano. Nereikia stovo, tiesiog mikrofoną. Šventenybė Dhirasanta Das Gosvami. Jaya Radha Madhava Kunda Bihari Gopi Jana Vallabha Giridharadhara Gopi Jana Vallabha Giridharadhara Sodhanandana Rajanandana Yashodanandana Rajanandana Jaya Radha Madhava Kunda Bihari Hare Krishna, Hare Krishna,
Janandina Salakaya Chaksuramilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Mano Bhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Pidamayam Dadati Svabalantikam Vanchakalpaturvishya Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So I'm reading from the Chaitanya Charitamrita, Skaitysiu iš Chaitanya Charitamritos, Madhya Lila 25. Well, there are different verses yra įvairios from Madhya Lila and Anta Lila. iš Madhya Lilos ir Anta Lilos. What's up? Some transcendental sounds. Radiators. The radiator. You're getting heat from the spiritual world or something? Kyla karštis iš dvasinio pasaulio. Now please hear from me Prašau, išgirskite mane. about the process of devotional service, Apie atsidavimo tarnystės procesą, which is applicable in any country, kuris taikomas bet kokioje šalyje, for any person, bet kokiam žmogui, at all times, visų metu and in all circumstances. ir visom aplinkybėm. No echo.
Haribo. No echoes. Echoes. Buvo vienu momentu gerai, paskui kažkaip. Dabar gerai, man atrodo. We already got echoes over there. In distributing love of God, Chaitanya Mahaprabhu and his associates did not consider who was a fit candidate. Skleisdami meilę Dievui, dalindami meilę Dievui, viešpats Chaitanya ir jo palydovai neskirstė, kurie yra tinkami ir kurie yra netinkami ją gauti. Or who was not a fit candidate. Arba kurie netinkami ją priimti. Nor where such distribution should or should not take place. Neskirstė, kur turėtų būti platinama meilė Dievui ir kur neturėtų būti platinama. They made no distinction. Jie neskirstė visiškai. Wherever they got the opportunity, Kur tik tais gavo galimybę, the members of the Panchatattva Pančatatvos nariai distributed love of God, platino meilę Dievui. even in Klaipada. Net Klaipėdoje. We're famous in Chaitanya Charitamrita. It doesn't say that, but I thought it from there. Taip nesako, bet aš įmečiau čia. When the 5 members of the Panchatattva saw the entire world drowned in the love of God, Kai 5 Pančatatvos nariai pamatė visą pasaulį paskendusi meilę Dievui and the seed of material enjoyment in the living entities completely destroyed, ir materialaus pasitenkinimo sėkla gyvų būtybių širdyse visiškai buvo sunaikinta, they all became exceedingly happy. jie tapo visiškai laimingi. The more the 5 members of the Panchatattva caused the rain of love of God to fall, Kuo dažniau Pančatatvos nariai pakviesdavo meilės Dievui lietų kristi žemyn, the more the inundation increased and spread all over the world. tuo labiau meilė Dievui plito po visą pasaulį. Lord Chaitanya says, I am the only gardener. Viešpats Chaitanya sako, aš esu vienintelis sodininkas. How many places can I go? Į kiek vietų aš galiu nuvykti? How many fruits can I pick and distribute? Kiek vaisių aš galiu surinkti ir išdalinti? Therefore, I order every man within this universe to accept this Krishna consciousness movement and distribute it everywhere. Todėl aš nurodau kiekvienam šios visatos žmogui rinkti vaisius, saldžius Krišnos sąmonės vaisius ir dalinti juos visiems žmonėms ir priimti Krišnos sąmonę. Haribo. So Lord Chaitanya, he indicated 2 main important things for us. Taigi viešpats Chaitanya mums nurodė 2 svarbiausius dalykus. Number 1, to develop a taste for the holy name. Pirmas tai išsiugdyti skonį šventam vardui. And number 2, to distribute Krishna consciousness to others. O antras tai dalinti Krišnos sąmonę kitiems. If we do those 2 things, we will be very happy. Jeigu darysime šios 2 dalykus, būsime labai laimingi. So a taste for the holy name Taigi skonis šventam vardui and to distribute it profusely to others. ir išskirtinai kitiems dalinti tai. This is a reggae song. Yra tokia regė daina. You'd like to hear it? Ar norėtumėt išgirsti? You can join in the chorus, actually. It's a nice chorus. Galite prisijungti dainuodami priedainę. Gražus priedainis.
It's okay, don't need it. Don't need it. Niekur niekam nereikia eiti. Ir vis tiek neklauso. What are you doing? Ką darai? Milk. Yeah, later, milk later. Come and join the congregation. Prisijunk prie bendruomenės. That's the name of the song. Come and join the congregation. Toks dainos pavadinimas – Prisijunkite prie judėjimo. So you all know English, right? Ar visi žinote anglų kalbą? So please repeat. Taigi prašau kartokite paskui mane. Come and join the congregation Come and join the congregation of the chanting of the holy name. of the chanting of the holy name. You don't need to change your situation, You don't need to change your situation, but you'll never be the same. but you'll never be the same. Can you read that out with me after each verse? Ar pavyks tai pakartot po kiekvieno posmo? Yeah? This you don't need to repeat. Toliau nereikia kartoti, tik tai tą priedainį. This is the age, it's the iron age. Tai yra toks amžius, geležies amžius. Everybody's living on an iron wage. Visi gyvenant pinigėlių iš metalinių. Gone are the days of silver and gold. Dingo aukso ir sidabro laikai. If you live till 20, you'll be very old. Jeigu gyvensi bent iki 20 metų, jau būsi labai senas. So, come and join the congregation. Prisijunkite prie judėjimų. Of course. Come and join the congregation. It is the chanting of the holy name. It is the chanting of the holy name. You don't need to change your situation, You don't need to change your situation, but you'll never be the same. but you'll never be the same. Now listen to what the good book said, Taigi paklausykit, ką sako gerose knygose. and try and make it out while you're still ahead. Ir pasistengkite pasiekti sėkmę, kol dar esat priekyje. You don't have too much time to waste Neturim per daug laiko, kad iššvaistytume. if you really want to get that higher taste. Jeigu tikrai norite aukštesnio skonio. So, Come and join the congregation. Chanting of the holy name. You don't need to change your situation, and you never ever be the same. brilliant. Nuostabu. Everybody here can play a part and you'll feel that power within your heart. Visi gali kažką tai nuveikti ir jūs pajausite tą jėgą širdyje. You don't have to bother what people think because they don't really care if you swim or sink. Jums nereikia pergyventi, ką galvoja žmonės, nes jiems iš tikrųjų nerūpi, ar jūs plauksit ar skęsit. So, Come and join the congregation, chanting of the holy name. You don't need to change your situation, and you never ever be the same. you've got everything to gain and nothing to lose. Jūs viską galite gauti ir nieko neprarasit. So I really don't see how you can refuse. Taigi nesuprantu, kaip jūs galite to atsisakyti. There's nothing to pay, it doesn't cost you a cent. Nieko nereikia mokėti, ne vieno cento. You wouldn't even see which way your trouble went. Jūs net nepamatysite, kurią pusę pabėgo jūsų problemos. Come and join the congregation, chanting of the holy name. You don't need to change your situation, and you'll never ever be the same. That name is going to enter every single home Tas vardas pateks į kiekvienus namus, because it's even sweeter than honeycomb. nes jis saldesnis už medų. It's got more power than an atom bomb Jis galingesnis už atominę bombą, because Goloka is the place where it's coming from. nes jis sklinda iš Golokos. So, Come and join the congregation, chanting of the holy name. You don't need to change your situation, and you'll never ever be the same.
Isn't that a nice song? Argi negraži dainas? It was done by a devotee group in 1980, the beginning of the 80s. 80-ųjų pradžioje atsidavusiųjų grupė išleido šitą dainą. So, do you feel that power in your heart? Ar jaučiat savo širdį tą jėgą? No. Ne? Yeah. You must feel something. Kažką turbūt jaučiat. Otherwise you wouldn't be sitting on the floor. Kitaip nesėdėtumėt čia. Who sits on the floor in the 21st century? Kitaip nesėdėtumėt ant žemės. Kas 21 amžiuje ant žemės sėdi? In fact, what I'm going to do tonight is I'm going to show a slideshow. Šį vakarą parodysiu jums prezentaciją. And it's showing pictures of all the things in Krishna consciousness which purifies us. Tai bus nuotraukos vaizdų, kurie viso to, kas Krishna sąmonė mus apvalo. Yeah, there's lots of things which purify us. Nes labai daug kas gali mus apvalyti. And we can even mention some now because I think it will be good. And then if someone mentions something that's not in the slideshow, then I can add such a picture too. Mes netgi galime kažką dabar paminėti, nes yra labai daug variantų ir netgi jeigu kažkas paminės kažką, ko nėra prezentacijoje, tada bus galima įdėti kada nors. So you tell me what you think. You've been a devotee for many years, or at least a couple of years. Tai sakykit, ką jūs galvojat, jūs atsidavus buvot jau keletas metų. Kirtan. Kirtan, okay. Devotional service. Yeah, but what aspects? Kokie atsidavimo tarnystės aspektai konkrečiai? Yeah. Harinama. Okay, street Harinam. Street Harinama. Something else? Ar dar kas nors, ką jūs galvojat? Books distribution. Book Knygų distribution. platinimas, Prasadam. prasadas, Rengtis dievybę. Dievybę. Šaram. Rengtis dievybę. worshiping the deities, The worship of deities. Gyventi šventoje vietoje. living in the holy place. The holy Dham. Anyone else from back there? Ar iš galo kas nors sugalvojo? Reading Srila Prabhupada's books, Reading the books, Bhagavatam, association with devotees, association with devotees, Pati tarnystė prašoms. service to devotees, service. Radha Yatras. Festivals. festivaliai, Prasado dalinimo. prasad distribution, You already said that. jau buvo minėta prasadas, Klausyti gal. listening to the holy name, hearing the holy name, Hearing the holy name. Listening of your guru. klausyti savo guru. Listening of your guru. Well, in connection with Guru, what do you usually do? What is the ceremony that purifies you? Kas liečia guru, kas būtent apvalo mus. Serving to guru. No, but what is it that you get before serving Bet Guru? ką gaunate prieš tarnaudami guru? Initiation. Initiation. Iniciacija. Initiation, when you get initiated, it's so purifying. Iniciacijos gavimas yra labai apvalantis. And you get linked with the parampara. Ir jūs gaunate ryšį su parampara, prijungiami prie paramparos. So it's like a new life. Kaip naujas gyvenimas.
So, these are all the things which are purifying. Taigi visi tie dalykai apvalantis. I think everything that you said is in the slideshow. Manau, viskas, ką paminėjote, yra prezentacijoje. There's a few more. Yra dar keli. I've got children, they're so pure. Dar yra vaikai nuotrauka, You know, nes jie labai tyri. Prabhupada said our children are like Kunsa children. Ir Šrila Prabhupada sakė, mūsų vaikai yra iš Vaikuntos. Most of them are not coming, they're coming from somewhere special. Dauguma iš jų ateina iš labai ypatingų vietų. Just like I've got one girl, she's from Ukraine, she's only 13 years old, and she's doing some illustrations for my book. Kaip pavyzdžiui, yra viena mergaitė iš Ukrainos, jai tik 13 metų ir ji piešia iliustracijas mano knygai. Other children I work with, they don't hesitate about service. Ir dauguma vaikų, su kuriais aš bendrauju, jie nedvejoja dėl tarnystės. They like chanting, they like kirtan. Jiems patinka kartoti, jiems patinka kirtanas, They like the dress. patinka rengtis. Everything is very natural to them. Viskas jiems labai natūralu. Yeah. So it's sometimes for me, it's very purifying just to be with our children. Ir aš pats labai dažnai tiesiog jautu apvalančią jėgą tiesiog leisdamas laiką su vaikais. The first purpose of ISKCON is to systematically propagate spiritual knowledge. Pirmasis ISKCONo tikslas yra sistematiškai skleisti dvasinės žinias to society at large. Bendrai visuomeniai. And to educate all people in the techniques of spiritual life. Ir išmokinti visus žmonės dvasinio gyvenimo principų. In order to check the imbalance of values in life. Kad įdiegti gyvenimo vertybės. And to achieve real unity and peace in the world. Ir kad pasiekti tikrą vienovę ir taiką pasaulyje. So Prabhupada said, our movement is an epidemic. Taigi Šrila Prabhupada sakė, mūsų judėjimas yra kaip epidemija. It will devour the whole of Europe and America. Ši epidemija tiesiog suris visą Europą ir Ameriką. These countries are faced with difficulties. Šiose šalyse labai daug sunkumų. But it is nature's law. Tačiau tai yra gamtos dėsniai. They will be without food, Jie gyvens be maisto, water, be vandens and they will be terrorized. ir juos Heavily taxed. Mokės didelius mokesčius ir juos nuolatos terrorizuos. There will be revolution. Ir įvyks revoliucija. How long they can keep the people terrorized? Kiek ilgai gali žmonės kentėti? It will burst. Visa tai tiesiog sprogs kaip muilo burbulas. I can't imagine how people are living in such a rotten state. Negaliu net suvokti, kaip žmonės gyvena tokiam supuvusiam būvyje. There is nothing better than pleasure. There's nothing like pleasure. Nieko nėra maloniau. But today all is morose. Bet šiandien viskas yra labai niūru. Only we are benedicting the fallen souls all over the world. Tik tais mes suteikiam išsivadavimą puolusiam sielom šiam pasauliu. So go on with your enthusiastic preaching. Taigi tęskite savo entuziastingą pamokslavimą. And try to do good to others. Ir stenkitės siekti gėrio kitiems. With Krishna consciousness. Su Krishna sąmonė. Yeah, well, I have seen, because I've been now a devotee for 45 years, so I have seen changes in society. Aš mačiau pokyčius visuomenėje, nes aš atsidavęs jau 45 metus. When we first went on the street in London to distribute books, Kai pirmą kartą išėjome platinti knygų Londone, if I said to the people that I was a vegetarian,
they would look at me as if I was coming from another planet. Jeigu aš būčiau pažiūrėjęs į žmonės, jeigu aš būčiau pasakęs žmonėm, kad aš esu vegetaras, jie pažiūrėtų mane lyg aš iš kitos planetos. But now, today in England, the vegetarian society is the fastest growing society in the UK. Tačiau dabar Anglijoje vegetarų bendruomenė yra sparčiausiai besiplečianti bendruomenė šalyje. What about Lithuania? O kaip Lietuvoje? When you say you're a vegetarian, do people kind of step back and think, whoa, where are you coming from? Kai sakot, kad esat vegetarė, žmonės tiesiog žengia žingsnį atgal ir galvoja, iš kokios planetos tu atėjai. Not anymore. Prabhupada said that if the leaders of society knew what was in the contents of his books, they would never have allowed them to be distributed. Šila Prabhupada sakė, kad jeigu jie žinotų, kas yra mano knygose, jie niekada neleistų jų platinti. He said, but now it's too late. Tačiau dabar per vėlu. The books are already out there. Knygos jau išplatintos. Yes. And yoga, meditation, these are all household words. Joga, meditacija tai tapo kasdieniais žodžiais. Karma, reincarnation. Karma, reinkarnacija. Even words like bliss. Netgi tokie žodžiai kaip palaima. Like, who ever heard of bliss before? Ar kas nors anksčiau naudojo tokius žodžius kaip palaima? Bliss. Nelabai palaima, iš kur čia. What's that? No one ever heard of the word. Tokių žodžių nieks nenaudoja, negirdėjo. Nectar, bliss. Nektaras, palaima. But now they're common words. Bet dabar tai tapo įprastai žodžiais. See, bliss is something that's higher than happiness. Palaima tai yra kažkas aukščiau už laimę. And it's only used in the Vedic terms. No one else had ever used the word bliss. Ir šis žodis palaima naudojamas tik tais Vedose, anksčiau niekas tokių žodžių nenaudojo. Who had ever heard of Avatar before Prabhupada's books? Ar kas nors prieš Šilos Prabhupados knygas girdėjo apie žodį avatarą? Now they made a film about that. O dabar filmą pastatė. Yeah. So this is how Krishna consciousness gets spread. Little bit by bit, gradually, there's this epidemic of spiritual education spreading around. Taigi tokiu būdu plinta Krišnos sąmonė po truputėlį. This is a prayer in the Srimad Bhagavatam by Prahlad to Lord Nrsimhadev. Srimad Bhagavatam yra tokia malda viešpačiui Narasimhai, kurią išsako Prahlada Maharaj. My dear Lord Nrsimhadev, Brangus viešpatė Narasimhadev, I see that there are many saintly persons indeed, matau, kad yra tikrai daug šventų žmonių, but they are interested only in their own deliverance. tačiau jiems rūpi tik tais jų pačių išsivadavimas. Not caring for the big cities and towns. Jiems nerūpi dideli miestai. They go to the Himalayas or the forest to meditate with vows of silence. Jie išeina į Himalajus ar miškus ir medituoja davė tylos įžadus. No, you can do your milk now if you want. No, Not you. Are you a member of the congregation? As for me, however, I do not wish to be liberated alone. Tačiau aš netrokštu išsivadavimo vienas savo, Leaving aside the poor fools and rascals. palikdamas čia tuos kvailius ir nelaimingosius. And I know that without Krishna consciousness, without taking shelter of your lotus feet, one cannot be happy.
Ir aš žinau, kad neprimdamas tavo lotoso pėdų, neprimdamas Krišnos sąmonėje, negali niekas būti laimingu. Therefore, I wish to bring them all back to the shelter of your lotus feet. Taigi noriu visus juos grąžinti prie tavo lotoso pėdų. And this is one offering that Prabhupada made back in 1961. Ir dabar paskaitysiu vieną Vesapudžio sveikinimą, kurį Šrila Prabhupada parašė savo mokytojui 61 metais. Vrindavane. And Prabhupada at that time was only a young junior sannyasi. Tuo metu Šrila Prabhupada buvo jaunas sanyasis. But his offering was very explosive. Tačiau jo sveikinimas buvo kaip bomba. Quote, "Even now, my godbrothers, you return here on the order of your master, and together we engage in this puja." Dabar visi mano Dievo broliai sugrįžote dvasinio mokytojo nurodymu ir mes šičia esame Vesapudžioje. But simply a festival of flowers and fruits does not constitute worship. Tačiau tiesiog žiedų ir vaisių festivalis tai nėra mokytojo garbinimas. The one who serves the message of the Guru really worships him. Tas, kuris skleidžia guru žinią, tas iš tikrųjų jį garbina. Oh shame, my dear brothers. Kokia gėda, mano broliai? Aren't you embarrassed? Argi jums negėda? In the manner of business, you increase your disciples. Vardan verslo jūs didinate mokinių skaičių. Our master said to preach. Mūsų mokytojas sakė pamokslauti. Let the neophytes remain inside the temple and simply ring the bells. Tegu neofitai lieka šventyklose ir skambina varpeliais. Take a good look at the terrible situation that has arisen. Pasižiūrėkite aplink, kokia baisi situacija. Everyone has become a sense enjoyer. Visi tiesiog tenkina savo jusles. And has given up the preaching. Ir nusigręžė nuo pamokslavimo. From the seas across the earth, penetrate the universal shell, come together and preach this Krishna consciousness. Visi kartu skleiskime šitą Krišnos sąmonės judėjimą visoje visatoje už jūrų. Then our master's service will be in proper order. Ir tuomet tarnystė mūsų mokytojui bus tinkama. Make your promise today. Pasižadėkite šiandien. Give up all your politics and diplomacy. Atsižadėkite savo politikos ir diplomatijos. When will that day come? Kadagi bus ta diena? When a temple will be established in every house. Kai kiekvienose namuose bus šventykla. In every corner of the world. Kiekviename pasaulio kampelyje. When will the high court judge be a Gaudiya Vaishnava with tilak, beautifying and decorating his forehead? Kadagi teismo teisėjas bus Vaišnavas su tilaka puošiančia jo kaktą. When will a Vaishnava winning votes be elected president of the land and preaching be spread everywhere? Kadagi mes išrinksime Vaišnavą prezidentą ir kadagi pamokslavimas sklis po visą žemę. So these are just some quotes which indicate exactly what the Hare Krishna movement is about. Taigi tai yra citatos, kurios nurodo, kokia yra Hare Krishnos judėjimo esmė. That if I look back on my life, 45 years of being a devotee, jeigu aš apžvelgiu savo gyvenimą per 45 metus buvimo atsidavusiu, the things that I remember the most tai, ką aš prisimenu prieš tos metus, is being on the street in freezing cold weather distributing books. tai šalimas gatvėje platinant knygas. I remember I was sent from England to Stockholm, Sweden, to help the yatra there. Prisimenu, mane išsiuntė iš Anglijos į Švediją, į Stokholmą
padėti jatrai tenais. Try to imagine. Įsivaizduokite. Temperature in Stockholm in the winter during those days was like 20 below zero. Temperatūra Stokholme žiemą buvo -20 mažiausiai. I didn't understand the language. Aš nesupratau kalbos. And there was hot dog stands all over the place and the smell was terrible. Visur pardavinėjo hotdogus ir tiesiog siaubingai dvokė. But I was out there every day. O aš kasdien buvau tenais. Haribol. You know, at the time, some days I was thinking, Dhirasanta, are you crazy? Žinot, aš tuo metu kartais galvodavau, Dhirasanta, ar tu išprotėjai? Something missing from your head? Tau trūksta kažkokių varžtelių galvoju? What are you doing here? Ką tu čia veiki? But you know, years later, Bet žinote, po daugelio metų I met people. aš sutikau tokius I žmonės. had letters, emails sent to me. Sulaukiau laiškų ir elektroninių laiškų. Even from Finland, because that was the next place I went. Netgi iš Suomijos, nes tai buvo kita vieta, į kurią aš vykau paskui. You know, Sweden was hard enough. Švedijai buvo sunku. Finland? Ooh. They say if you can make a devotee in Finland, you can make a devotee anywhere. O Suomija, tai ohoho, ten sako, jeigu gali padaryti atsidavusi Suomijai, tai vadinasi bet kur gali. And I was in Helsinki for Aš 7 buvau- years. O aš buvau Helsinkyje, tai hell angliškai kaip pragaras. So everyone's sinking in hell. Taigi visi skendo pragare. So, yeah. People sometimes ask me, so what is your secret? You've been a devotee for 45 years. What's your secret? Ir dažnai mane žmonės klausia, tai tu jau atsidavęs 45 metus, kokia tavo paslaptis? And if I were to really think about this, I come with the same answer. Ir kas kart, nors galvoju nuoširdžiai, koks atsakymas iš klausimą, visą laiką būna tas pats. And it's because I've always preached. Tai yra todėl, kad aš visuomet pamokslavau. I've always gone out of my way to give Krishna consciousness to others. Visuomet dėjau visas pastangas, kad duočiau Krišnos sąmonę kitiems. And number two, I've always preached in difficult places. Ir kitas momentas, kad visuomet pamokslavau labai sunkiose tokiose vietose. I've even been to Murmansk. Net Murmanske buvau. That's way, way, way up there. Ten labai labai toli į viršų. In the winter time, it's 40 below. Žiemą tenais -40. They can at least get to 40. Gali iki tiek nukristi temperatūra. And the sun, well, it doesn't even rise. O saulė tenais net nepateka. It's just below the horizon. Ten vos už horizonto. Some light is there for 2 hours, that's all. 2 valandas šiek tiek šviesos yra. And you know there's devotees up there, Bet tenais yra atsidavusi. and they're famous for their cakes. Ir jie labai žymus dėl savo tortų. Anyone who has a birthday or has a wedding celebration, Jeigu tik gimtadienis ar vestuvės, they always go to the devotees for the cakes. visi eina pas atsidavusius, kad tortą pagamintų. They cannot resist. Negali atsispirti. They have one cake and that's it. They remember that cake. And whenever there's a celebration, let's go to the temple and get one of their cakes. Jie paragauja vieną kartą to torto ir kai tik būna kokia šventė, iš karto sako, reikia įti šventyklą užsakyti tortą. So, you know, it doesn't really matter where you are. Taigi nelabai svarbu, kur jūs esat. But if you're in difficult places, Bet jeigu esat sunkioj padėty, then Lord Chaitanya and Lord Nityananda, they shower their special favor. tai viešpats Čaitanija ir viešpats Nityananda jums ypatingą malonę aplieja. They see, oh,
look at my devotee down there. Jie sako, o, pasižiūrėk, tą mano atsidavusį. Let me shower my mercy on him. Reikia jį palaiminti. So this is, the two reasons why I'm still a devotee. One, I've always preached, and two, I've preached in difficult places. Taigi yra dvi priežastys, kodėl aš vis dar atsidavęs. Tai yra pirma, kad aš visuomet pamokslavau, antra, kad pamokslavau sudėtingose vietose. And tonight I'm in Klaipėda. O šį vakarą aš Klaipėdoj. Hare Krishna. I bet Lord Nityananda is looking down on me. Mano viešpas Nityanandai mane dabar žvelgia. Writing it down in his book. Užsirašinėja. Oh, Dhirasanta Das Gosvami. Klaipėda. Oi, Dhirasanta Das Gosvamis Klaipėdoj. Oi, reikia užsirašyti. Another bonus point. Dar bonus taškų. Yeah. So, that is my class for this evening. I want to encourage you to be Krishna conscious yourself and also try to give Krishna to others. Taigi aš noriu šį vakarą paskatinti būti Krishna sąmoningi ir duoti Krishna sąmonę kitiems. And you will get 1,000 people saying no before you get one person saying yes. Ir jums tūkstančiai sakys ne, kol vienas pasakys taip. But is it a waste of time? Ar tai yra laiko švaistymas? What do you think? Kaip jums atrodo? Ne, tai Bhaktisiddhanta Sarasvati sakė, kad jeigu vieną atsidavusi atvesti į tą kelią, kaip tonos kraujo kainuoja. Bhaktisiddhanta Saraswati said that to make one devotee takes tons of blood. Blood? I'll tell you one story. Papasakosiu jums vieną istoriją. There was a poet writer. Buvo toks poetas. He loved writing about worldly events. Jam patiko apie pasaulietinius dalykus rašyti. But before going to his studio every morning, he would go and walk on the beach. Tačiau prieš eidamas į savo studiją rašyti, jis kas rytą eidavo pasivaikščioti paplūdimį. And one morning he came out onto the beach and he saw in the distance someone looked like he was dancing. Ir vieną rytą jis pamatė tolumoje atrodė, lyg kažkas šoka. So he was intrigued. He was, wow, who is that dancing the day away? Ir jis suintrigavo, kas čia vidury dienos šoka. So he went closer. Jis priarčiau. And as he came closer, he realized, well, the person wasn't really dancing. He was picking something up. Ir kai priarčiau, jis pamatė, kad iš tikrųjų tas žmogus nešoko, jis kažką nuo žemės jis rinko. And throwing it out into the sea. Ir metė į jūrą. So at some point he called out, what are you doing? Ir kažkurio metu jis šūktelėjo, ką čia darai? And he said, what does it look like I'm doing? I'm picking up starfish and throwing into the sea. Ir jam atsakė, kaip tau atrodo, ką aš čia darau? Aš renku jūros žvaigždės ir mėtu atgal į jūrą. Well, why are you doing it? O kodėl tu taip darai? So the man replied, well, the sun is rising high into the sky and the tide is going out fast. Ir žmogus atsakė, kad saulė dabar kyla, o potvynio banga greitai pakils vėl. And if I don't throw these starfish out beyond the waves, they will all die. Ir jeigu aš neišmesiu šitų jūros žvaigždžių į vandenį, jos tiesiog numirs. And the poet writer said, but there's hundreds and thousands of starfish on this beach and the beach goes for miles. Tačiau šitam paplūdimy yra tūkstančiai jūros žvaigždžių, o šitas ir jis tęsiasi mylias. How can you make a difference? Kaip tu gali ką nors pakeisti? So then he picked up one starfish and he threw it beyond the waves. He said it made a difference for that one. Ir tuomet jis pakėlė vieną žvaigždę, metė į vandenį ir pasakė, šitai tai yra skirtumas.
poet writer, he didn't know what to say to that. Poetas net nežinojo, ką tai atsakyti. Usually he had plenty to say. Dažniausiai jis rasdavo ką pasakyti. And he went back to his studio and he was trying to write something all day, but he kept being reminded of this experience on the beach. Jis grįžo į savo studiją ir bandė visą rytą kažką rašyti, tačiau negalėjo, nes vis prisiminė tą įvykį ryte paplūdimy. And by the end of the day, he came to a conclusion. Ir dienos pabaigoje jis priėjo išvadą. And his conclusion was this person was not an ordinary person. Ir jis suprato, kad šitas žmogus nebuvo paprastas žmogus. Most people, they are just spectators. Dauguma žmonių yra tiesiog stebėtojai. They just go with the flow. Jie tiesiog pasroviui plaukia. You know, they just follow like sheep. Jie tiesiog seka kaip avys. Yeah. But sometimes you meet an individual who's different. Tačiau kartais sutinkate tokius žmonės, kurie yra išskirtiniai. He's not a spectator. Jie nestebėtojai. He's a mover and a shaker. Jie tokie, kurie visus sudrebina. You have that expression here? A mover and a shaker? Huh? In England we have someone who's kind of very special. He's dynamic and wants to make a difference. We call him a mover and a shaker. Yra toksai posakis mover and shaker, tai reiškia tas, kuris sujudina ir sudrebina kažką. Tai yra toks žmogus, kuris tiesiog daro pokyčius. Like an actor on the stage. Kaip aktorius. He makes the difference for the spectators. Jis padaro kažkokį pokytį stebėtojo širdyje. Yeah, and that's Krishna consciousness. Ir tai yra Krishna sąmonė. We're not going to wait to see whether things get better. Mes nelaukiame, kad kažkas pagerėtų. We're not going to be spectators in this world. Mes nebūsime tiesiog stebėtojai šitam pasauliu. It is very obvious the world is getting worse as the days go by. Yra akivaizdu, kad iš dienos pasaulyje padėtis tik blogėja. It has not got better. Niekada nepasidarė geriau dar. It has got worse. Tik blogiau. And everyone knows it. Ir visi tai žino. Nowadays, when people see Hare Krishnas, they're not so upset because they know, well, maybe he has an answer to all our problems. Dabar, kai žmonės pamato Hare Krishnas, jie jau taip nebenusimena, nes galvoja, gal jie turi atsakymus į mūsų klausimus. And you know, there's one striking difference between a devotee and a non-devotee. Yra vienas labai ryškus skirtumas tarp atsidavusių ir neatsidavusių. Is that we are acting on the platform of the soul. We act on the platform of the soul. Mes veikiame sielos lygmeniu. And therefore there's naturally peace of mind. Todėl natūraliai yra proto ramybė. Our senses are illuminated with knowledge. Mūsų juslės yra nušviestos žinojimu. Our false egos becoming more and more deflated. Mūsų netikras ego susitraukia. And we identify with our real self, the soul. Ir mes suvokiam, kad esame sielos. And not only that, we're serving the Supreme Lord, who's the cause of everything. Ir maža to, mes dar tarnaujame viešpačiui, kuris yra viso ko priežastis. And we're confident that if we serve Him, He'll give us all protection. Ir mes esame įsitikinę, kad jeigu mes jam tarnausim, jis mus absoliučiai apsaugos. And this is why we serve. Todėl mes tarnaujame. We are experiencing this on a day-to-day basis. Mes visą tai patiriam kasdien. And we look at the non-devotees and we see, no, it's not the same. Ir pažvelgiai neatsidavusius, mes matome, kad yra gerokai kitaip. It's not the same anymore. I just came back from traveling with Niranjan Swami in America. He asked me to come with him.
Aš neseniai grįžau iš Amerikos, kur keliavau su Dhirasanta Das Gosvami, jis mane buvo pakvietęs tenais kartu keliauti. Last time I was there was in the early 80s. Paskutinį kartą, kai ten buvo 80-ųjų pradžioje. And I was quite amazed and surprised that people were so upbeat. They were so positive and very hopeful. Ir aš buvau tuo metu nustebęs, kad žmonės yra tokie kupini tikėjimo ir geros nuotaikos. But this time when I came, I saw a complete reverse of that. Bet dabar, kai grįžau, aš pamačiau visiškai priešingą vaizdą. People were not happy. Žmonės nebuvo laimingi. They were not peaceful. Jie nebuvo ramus. And they looked like it was the end of the world. Ir jie atrodė taip, tarsi pasaulio pabaiga atėjusi. There was no hope. Jokios vilties. And this is a country that's supposed to lead the world. Ir tai ta šalis, kuri tariamai pirmauja, lyderiauja pasaulyje. I vowed I'll never come back here again. Aš prisiekiau, kad niekada ten nebegrįšiu. Unless I have a real preaching mission. Nebent su misija, pamokslavimu. I was so happy to come back, fly back to Vilnius. Aš labai džiaugiausi, kai grįžau į Vilnių. When I was coming down on the plane, touching down to the Vilnius airport, my heart started beating very fast. Kai lėktuvas nusileido ir palietė Vilniaus žemę, mano širdis net pradėjo plakti stipriau. I was thinking, oh, some sanity, some Lithuania, the place where it's not at all complicated. Ir kai nusileido, aš pagalvojau, pagaliau, nors kažkiek tai kažkokios racijos yra, tai viskas labai paprasta čia. There are no big cities. Nėra didelių miestų. There is one town called Vilnius. Yra vienas miestukas toks Vilnius. And Kaunas. Ir Kaunas. I guess Klaipėda. Nu dar Klaipėda. You can't really call them cities. Net negali miestais dideliais You pavadinti. can't really say they're complicated. Net negali pasakyti, kad jie labai sudėtingi. So there's some normality here. Yra kažkoks normalumo faktorius. But over there, what I saw was there's no normality anymore. It's confusion. It's full of control and confusion. O tai, ką mačiau Amerikoje, yra gerokai kitaip. Tai yra daug pasimetimo ir sąmyšio. So, it is predicted that the Krishna consciousness will spread throughout the world. Taigi yra išpranašauta, kad Krišnos sąmonė sklis po visą pasaulį. How long that will take is very difficult to say. Sunku pasakyti, kiek užtruks, kad tai išsipildytų. But at least I've had 50 years of experience of preaching. Tačiau aš turiu 50 metų pamokslavimo patirtį. Or 45 years. 45. And I've seen the change in the world. Ir aš matau pokytį pasaulyje. And there's great hope. Taigi mes turime vilties. That if we just push a little bit more and more and more and integrate into the different aspects of the society, then that impact will continue. Ir aš tikiu, kad jeigu mes ir toliau truputį išlėtų pabiški stumsimės ir integruosim Krišnos sąmonę pritaikysim prie skirtingų visuomenės aspektų, kad šis judėjimas toliau plėsis. One other slideshow that I'm doing, I haven't finished it yet, but it's called Home Altars. Dar viena prezentacija, kurią dariau, dar nepabaigta, vadinasi namų altoriai. So you have a family picture and then you have their altar. Yra šeimos nuotrauka ir jų altorius. But then there is a picture of the profession of that devotee. Ir tuomet yra nuotrauka, kuri atspindi to atsidavusio profesiją. Just to show that we may be Hare Krishnas, but we also work. Tam, kad parodyti, kad mes galbūt Hare Krishnas, bet mes visi dirbame. We can also be doctors, Mes galim būti gydytojai, heart surgeons. chirurgai, We can be, there's so many professions labai daug profesijų. that devotees are,
I just went today to the vegan restaurant. Šiandien, pavyzdžiui, buvom veganų restorane. What is it called? Huh? Green Kitchen. Clean Kitchen. Green Kitchen. Green Kitchen. Yes. You know, what a wonderful couple that are running that. Labai nuostabi pora tą restoraną įkūrė. This is again purity in Krishna consciousness. Taigi gali matyti tyrumą ir švarą Krishna sąmonės. They're showing the people of Klaipada, look, here's the pure food that you should be eating. Jie rodo pavyzdį visiems Klaipados žmonėms, tai yra švarus maistas, kurį reikėtų valgyti. Tokį maistą So it doesn't matter, we can be teachers, we can be lawyers, we can enter into any of these fields. Mes galime būti mokytojai, teisininkai, bet kokios profesijos atstovai. Yeah. We can be dentists. Dantistai netgi. And you can tell your patient, look, you know, I know this is going to hurt. Gali sakyti savo pacientui, žiūrėk, žinau, kad biškis skaudės, But I'm going to put on a special tape for you. bet aš tau tokį specialų įrašą užleisiu. So you can relax a little bit. Galėsi atsipalaiduoti, So you put a nice tape of Prabhupada. uždedi Prabhupados kokį įrašą. In this way, yes. And we've got also the big temple in Mayapur. They've just put the chakra on top of the temple. Ir taip pat turime didžiulę šventyklą Majapūrė, jie neseniai uždėjo čakrą ant šventyklos viršaus. When you put a chakra on top of a building, that building becomes all auspicious. Kai užkeli čakrą ant pastato, jis tampa vien palanku viskas. It will give life, auspicious life to the world. Tai suteiks gyvybę visam pasauliui. And yeah, it'll inspire the devotees. Tai įkvėps atsidavusius And it will raise fear in the hearts of the non-devotees. ir sukels baimę neatsidavusių širdise. So they better watch out. Taigi geriau saugotųsi. That chakra is very powerful. Ta čakra labai, labai galinga. This is how Krishna consciousness will spread. Taip plis Krishna sąmonė. Don't think that this is something just ordinary. Negalvokit, kad tai kažkas labai įprasto, kasdieniško. The holy name itself is so powerful. Šventas vardas pats savaime yra labai galingas. Like that song said, it's got more power than an atom bomb. An atom bomb is very powerful. Taip kaip toje dainoje turi daugiau jėgos negu atominė bomba. Atominė bomba labai galinga. But it's different. It doesn't destroy anything. Well, it does destroy. It destroys all our nartas. Bet yra skirtumas, šventas vardas nieko nesunaikina, nors iš tikrųjų sunaikina, tai mūsų anartas. It will enter into the recesses of our heart, really deep within our heart, and take away anything that's not needed. Ir šventas vardas giliai įsiskarbia į širdį ir pašalina viską, kas nereikalinga. And it will also give pure love of Krishna. Ir taip pat duoda tyrą meilę Krishnai. So this is a very special bomb. Tai yra labai ypatinga bomba. Yeah, the Hare Krishna mantra bomb. Hare Krishna mantros bomba. And we have our sweet bombs. Turime mes tokias saldžias bombas. And our book bombs. Ir knygų pavidalu. So this way we are fighting a war against Maya. Ir taip mes kovojame prieš Mają. And it's just a matter of time before Krishna will win the fight. Ir tik tais laiko klausimas, kuomet Krishna laimės. But we need your help. Bet mums reikia jūsų pagalbos. Anyone who's able to approach another and give them Krishna consciousness, this will be such a wonderful contribution. Even if it's just one person in your life you give a book to, it is a major contribution to making a difference to the world. Bet kas galite tiesiog prieiti nors prie vieno žmogaus ir duoti jam nors vieną knygą, tai bus didžiulis įnašas jūsų. Ir padarys didelį skirtumą šitam pasaulyje. So please do your best.
Prašau pasistengkite. and be happy. Ir būkit laimingi. Hare Krishna. Amen. I want to ask something. You said the two most important things was get the taste and spread the Krishna consciousness. Maybe you can say something about from your experience how you get the taste. Jūs papasakojat, kad svarbiausi dalykai tai yra skonį gauti ir plėsti Krishno sąmonę, tai gal truputėlį iš savo patirties apie skonį. Yes. Well, it's a simultaneous taste for Krishna and the withdrawal from Maya. Tai yra kartu atsitraukimas nuo Majos ir skonis Krishnai. Krishna explains in the Gita that as you develop a higher taste, you give up the lower taste. Ir Krishna Bhagavad Gita sako, kad kai išsiugdome aukštesnį skonį, tuomet natūraliai atsisakome žemesnio skonio. So there's mundane rasa and there's spiritual rasa. Taigi yra pasaulietinė rasa ir dvasinė rasa. And the more we engage in spiritual rasa, Kuo daugiau mes dvasinėje rasoje, the more we give up mundane rasa. tuo labiau atsisakome materialios. It's automatic. So whereas now whereas before our tongue was attracted to eating certain foods, Kai prieš tai mūsų liežuvį traukia valgyti tam tikrus dalykus, and now when we think of what we used to eat, we wonder, my God, how did I eat that stuff? o dabar kai pagalvojame apie tai, ką mes valgėm, tai galvojam, Dieve mano, kaip galėjau tai valgyti. It seemed like a dream. Atrodo kaip blogas sapnas. But the only reason why we've given up those lower tastes is because we are experiencing a higher taste. Bet vienintelė priežastis, kodėl mes atsisakėme tų žemesnių skonių, tai yra todėl, kad mes patiriame aukštesnius. And it affects all aspects of life. Ir tai paveikia visus gyvenimo aspektus. It's not that we've given up anything. Mes nieko neatsisakėme. They dance, we dance. Jie šoka, mes šokam. They sing, we sing. Jie dainuoja, mes dainuojam. They have their slideshows, we have ours. Jie kuria savo prezentacijas, mes savo. You know? We have festivals, they have festivals. Jie turi festivalius, mes turim festivalius. So it's just a different flavor, that's all. We have a spiritual flavor to everything we do. Tiesiog tai yra kitoks skonis, dvasinis skonis viskam, ką mes darome. So it's not a point of giving up anything, it's a point of just dovetailing, doing it for Krishna's pleasure instead of Maya's. Taigi esmė yra neatsisakyti kažko, o suderinti ir daryti viską Krishnos malonumui, o ne savo. You know, when we watch the news, sometimes I watch the news on BBC News, you know? Kartais, kai žiūrime žinias, aš pavyzdžiui kartais pasižiūriu BBC žinias. And every time after reading the news, I think, oh my God. Ir kaskart paskaitę žinias pažiūrėjęs, žinau, Dieve mano. The material world. Materialus pasaulis. You know, it didn't inspire me at all. Visiškai neįkvepia tai. It's the same old rubbish, really. Tos pačios senos šiukšlės. You know? But when you read Krishna Lila,
Tačiau kai skaitai Krišna lilą, there's something to have each time you read the same story. Gali skaityti tą pačią istoriją ir visą laiką bus kažkas naujo. I watch little Krishna every night. Kiekvieną vakarą žiūriu mažasis Krišna. You think it's for children? Mano tai vaikam tiktais. I'm a big child. Aš didelis vaikas. And every time I see these leelas, they're ever fresh. Kiekvieną kartą, kai žiūriu šitas lilas, jos visą laiką naujos ir šviežios. And I'm not the only one who watches little Krishna. Aš ne vienintelė žiūriu mažasis Krišna. Shivaram Maharaj watches too. Šivaram Maharaj. I heard. Girdėjau. So, you cannot get tired. Nuo to nepavargstam. It's like the holy name. Kaip šventas vardas. The more you chant, the more you want to chant. Kuo daugiau kartoji, tuo labiau nori kartoti. The less you chant, you don't want to chant. Kuo mažiau kartoji, tai nenori kartoti. That's why Prabhupada has encouraged us to come up to 16 rounds very quickly. Todėl Šrila Prabhupada skatina mus kuo greičiau pasiekti 16 ratų kartoti. I've noticed here in Lithuania there's a kind of a phenomena where devotees, they will chant 4 rounds for probably 7 years. Ir Lietuvoje pastebėjo toks fenomenas, atsidavusiai kokius 7 metus ir vis tiek kartoja 4 ratus. Like 7 years? 7 metai? Can you not come up to number 5? Ar negali net iki 5 ratų pakliūti? Ar 6? You know, talk about being slow. Čia tai lėtumas. I met a devotee who was driving me. He said, I asked him, how long have you been a devotee? He said, 17 years. Vienas atsidavęs, kuris mane vežė, paklausė jo, kiek tu laiko atsidavęs, sako 17 metų. I said, oh, you must be initiated then by now. Sakau, tai tu jau inicijuotas? He said, no. Sako, ne. I'm getting there, but I'm not initiated yet. Aš bandau stebėti, bet dar ne. So the thing is that we'll never enjoy the real pleasures of being a devotee unless we follow the backbone of Krishna consciousness, which is 16 rounds, 4 rounds. Mes niekada nepatirsim Krišnos sąmonės džiaugsmą, jeigu nesivadovausim esminiais principais, tai yra 16 ratų 4 principai. And some devotees, they go and preach. They see someone chanting 16 rounds, they say, you don't need to chant 16 rounds. Ir kai kurie atsidavusiai, matau, kaip pamokslauja, sako, nereikia čia 16 kartos. Don't be so fanatical. Nereikia taip fanatikuoti. But that's not being fanatical. Tai ne fanatizmas. That's the basis. Tai pagrindas. You rise to higher heights. Ir nuo to pagrindo jau kyli aukščiau. And the more we rise, the more taste we get. Ir kuo aukščiau pakylame, tuo daugiau skonio. But it will take time, it will take time to develop a taste. But don't procrastinate, don't, Prireiks laiko tam skoniui išsiugdyti, bet neatidėliokite labai daug, nestabdykit. You have to move forward all the time. Reikia visuomet judėti prieki. It's like a bird flying.
As long as he's flapping his wings, he's moving forward. Kaip paukštis skrendantis, kol jisai mosuoja sparnais, tol jisai juda į priekį. But if he starts to glide, Bet jeigu pradeda sklęsti, as he's gliding, he's slowing down. jis tuomet lėtėja. So this is what I see a lot in Lithuania, people gliding around. Aš to labai daug matau Lietuvoje, žmonės sklando ore. Flap your wings, Plasnokit. you know. You flap your wings and Krishna will see your sincerity. Plasnosit, kuo stipriau plasnosit, Krišna pamatys jūsų nuoširdumą. You understand? Aš suprantu. And taste will come, Ir tuomet skonis ateis. guaranteed. Garantija. No. Jūs išversti, aš esu išsakys. Aš apie pieną norėjau klausimą paklausti. Tai dabar kai mes iš parduotuvės perkam pieną ir mes jį ten po to aukojam ir geriam, bet tas pienas išgaunamas yra, pramoniniu būdu, tai negerai, tam išsigaras, kaip sakant, kenčia nuo to. Ar čia galim tokį pieną gerti, ar reikėtų ten iššodis iš ūkininkų, kaip iš tikrųjų yra? I wanted to ask a question about milk. When we buy milk from the shop, and we offer it and then we use it, is it a proper way or should we search for better solutions? Smetana yra karas nukenčia. Because we are sort of supporting cow slaughter by buying that milk. Yeah, there was a discussion, I wasn't there personally, but there was a discussion in the European leaders meeting last year about that. Pernai metais ISKCON Europos lyderių susirinkime buvo tokia diskusija, aš ten nebuvau, bet diskusija buvo tokia. I'm not sure what the conclusion of the discussion was. Nesu tikras, kokia buvo išvada šios diskusijos. But I think the devotees are becoming more and more aware of the fact that it's not good to buy milk from the shop. Bet aš manau, kad atsidavusiai vis labiau ir labiau ima suvokti, kad nėra labai gerai pirkti pieną iš parduotuvės. But ideally, try to find someone who has a cow and negotiate some purchase. Idealiu atveju geriau surasti žmogų, kuris augina karvę ir kažką dėrėtis. You have organic milk? Ar organiškas pienas? Today. Oh, Šiandien. Jo, merci. I had nothing to do with it. You're very intelligent, it sounds like. So, yeah, the world is a polluted place. Taip, šis pasaulis yra užterštas. And we want to make it pure. Ir mes norim jį padaryti tyrų. So we have started already our own cow protection places. Taigi mes pradedam karvių globos programas. We want to revive the Vedic culture. Mes norim atgaivinti vedinę kultūrą. We want to protect the cow Apginti karves, because she's one of our mothers. nes tai yra mūsų motina. All our mothers, there are 7 mothers and they all should be protected. Yra 7 motinos ir visos turi būti apgintos, saugomos. Otherwise there will be no happiness in the world. Kitaip pasaulyje nebus laimės. Who asked that question? It was Kas paklausė klausimą šitą? you. Is it okay? Ar tinka atsakymas? Okay, so thank you so much for listening. Ačiū, kad išklausėte. And what do you do now? Kas toliau pagal programą? Prašadom. Prašadom. Ah.
Prabhupada ki Jai. Doing 16 rounds every day. Jai. Going back home, back to Gaudi. Jai. His Grace Dhirasanta Das Gosvami Maharaj ki. Jai.